Visai neseniai Šiaulių profesinio rengimo centre vyko antrasis akcinės bendrovės SKV ir partnerių organizuojamo konkurso Jaunieji Lietuvos meistrai etapas. Tai visoje šalyje vykstantis statybininkų mokyklų, profesinių centrų ir kitų ugdymo įstaigų statybinių specialybių praktinių darbų konkursas, kurio užduotis susijusios su mūro apdailos darbais bei blokų ir plytų panaudojimu. Statyklaidos komanda apsilankė renginyje ir akcinės bendrovės SKV marketingo projektų vadovo Sauliaus Bakučio klausė, kokiu tikslu ir kas organizuoja šį konkursą. Šitą konkursą mes organizuojam kaip privati bendrovė kartu su mokymo centrais. Galima sakyti, apjungia trys kompanijos, trys prekiniai ženklai Arko, Mito ir Statyk savo pajėgas. Ir kartu suorganizavo tą tokį konkursą čionai mokiniams, kur susidūrė tiek jie, sakykime, kaip teoriją žinantis, o iš mūsų pusės buvo surinkta praktikų komanda, kurie dabar žiūrės ir vertins, kaip jie atlieka darbus. Na, o tikslas pagrindinis tai yra tai, kad skatinti jaunų žmonės rinktis statybos specialybę. Taip pat, kad jauni žmonės dirbtų su geromis statybinėmis medžiagomis ir kad jau į rinką ateitų patyrę darbuotojai, kurie galėtų profesionaliai atlikti savo darbą. Konkurso Jaunieji Lietuvos meistrai antrame etape dalyvavo 10 komandų, kurios susitiko tam, kad susirungtų tarpusavyje ir būtų išrinktos stipriausios komandos, kurios pateko į finalinį konkurso etapą vyksiantį Vilniuje. Sveikiname antrojo etapo nugalėtojus – Šiaulių komanda Arkomitai, Tauragės komanda Šalmai ir Plytos, Panevėžio komanda Pamirštą nerimą ir Vilniaus komanda SSP – specialios statybų pajėgos. Sėkmės visiems finaliniame etape!